yra moteriška lytis nuo žuvies pavadinimo šamas. Čia yra viena versija. Paskui šamas yra šiuolaikinis avangardinis menas. Tai reiškia tas menas, kurio nevalgo net šamai. Ir šamas yra šama. Šiaulių alternatyviosios muzikos asociacija. Bita tai yra, švelniai tariant, kultūrinis archetipas, gerose rankose virstantis dirigento lazdele, priverčiantis netgi apie meną nieko nesuprantantį žmogų savo galvoje atrasti netrastus pasaulius vieno smūgio pagalba į galvą.